patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki, vėlgi įsijungę mūsų pokalbių kanalą. Aš šiandien svečiuose turiu labai įdomų pašnekovą. Džiaugiuosi, kad jūs visgi pasirinkote jį pasižiūrėti. Yra garsus verslininkas, taip pat ilgametis Lietuvos pramoninkų konfederacijos vadovas, o šiuo metu viceprezidentas Robertas Dargis. Sveiki. Sveiki. Prieš pradėdamas nuo pirmo punkto, aš galiu tik tai pasakyti, mes baigėm faktiškai tuo punktu praėjusiu kartą, kai aš įrašinėjau čia tokį mono įrašą ir Algis prisijungė, mes visgi skiriam eterį faktiškai vien tik tai švietimo reikalams. Ir dar prieš visus šituos, na, tokius dugno pasiekimus, kai mes netekome vienos po kitos, reiškia, švietimo ministrės, nei agentūros, kurie sakinga už egzaminus arba apskritai vadovėlių nebuvimo arba mokytojų bėgimo masinio į kitas kažkokias rytis, Robertas burdavo tokie bendraminčių būrelį, kuriame ten kalbėdavomės apie visokius svarbius dalykus ir visada švietimas buvo tokio top prioritetų daly, todėl šiandien aš ir noriu nuo šito viso pradėti, išskaidant apskritai pradžioj švietimą, paskui šiek tiek apie verslą ir kitus reikalus, bet visgi, na, iš kogi susideda ta problema, kurią pats turbūt žinote ne vienerius metus, tai yra turbūt ne tik tai, kad ten politinė valia arba ten veikėjai, bet ir vaikai ir jų tėvai ir visa tai susibūrė kažkokį tokį problemų kamuolį, kurio niekas neišsprendžia. Ar matote tarp dabartinių vačmėščiančių figūrų arba žmonių su idėjomis, kad kažkas gali pasikeisti apskritai? Na, kol kas tai sunku būtų kažką įžiūrėti, nes kiek aš pats jau tą temą turbūt gal 10 metų kalbu ir apie tai, kad švietimas mano galva yra esminė valstybės užduotis, nes per švietimą žmonės sąmoningėja, per švietimą žmonės daro pasirinkimus, atsakomybę ugdosi ir taip toliau, bet niekada švietimas nebuvo politikams prioritetas. Čia reikia nuo to pradėti, turbūt visi daug ir gražiai mėgdavo pakalbėti, bet niekada nieks neimdavosi tų problemų spręsti. Ir šiandien dienai, nu, turbūt ir tenka konstatuoti, kad su kiekvienais metais mes tą kartelę nuleidinėjom vis žemyn, švietimo kartelę. Pasiekimai mokinių, egzaminų rezultatai, stojimo rezultatai, dabar į universitetus, pasirinkimai, pažiūrėkit, kokio lygio yra, reiškia, praeinamieji balai. Jeigu šiandien dieną į universitetą galima įstoti su 3 balais iš 10, tai apie ką tada toliau mes čia kalbam. Tai aš manau, kad čia pirmas ir svarbiausias dalykas, lygiai taip pat, kaip mes susitarėm dėl labai svarbių valstybei prioritetų prieš turbūt gerus 20 metų, anksčiau susitarėm, bet prieš 20 metų padarėm sprendimus, kad mūsų valstybės saugumui pagrindinis dalykas yra buvimas NATO nare, kad mūsų valstybės klestėjimo ir augimo sąlyga yra buvimas Europos Sąjungos nare. Ir mes tą įstojom, padarėm tuos dalykus, tai sekantis svarbiausias dalykas be abejo yra švietimas. Dėl to, kad šiandienai per švietimą, per, sakykim, pasirinkimus žmonių, reiškia, mokintis ir aukti, turbūt per tai pareina valstybės visų pirma stiprybė. Ir čia nėra ką daug kalbėti apie tai. Ir aš manau, kad labai geras tyrimas, kuris man simbolizuoja, kur mes esam, tarkim, tiek amerikiečiams ir lietuviams buvo duotas tas pats klausimas, kas jūs manot, kas yra jūsų sėkmės laidas. Ir amerikiečiai, 80% amerikiečių atsakė du dalykai. Yra, reiškia, sėkmės laidas sunkus darbas, hard work, and antras dalykas yra education, tai yra išsilavinimas, kuris yra esminis dalykas tavo sėkmės. Lietuviams tas pats klausimas užduotas turėjo visiškai kitokį atsakymą, kad 75% lietuvių mano, kad jų sėkmės laidas yra pasirinkimas politikų, kad jeigu gera valstybė, jais pasirūpins ir, reiškia, čia jų yra sėkmės laidas. Tai čia ir matom iš karto šiandien dienai pasirinkimus ir politikai užuot turbūt darė tą šiandien sunku darbo, tarkim, ugdė vaikus, ugdė mokymo sistemą. Juk šiandien dienai, mano galvo, du svarbiausi klausimai, tai ugdymo programos vaikams ir ugdymo programos mokytojams. Reikia nepamiršti, kad mes čia turim dar nuveikti labai didelių darbų. Bet, kaip ir minėjau, šitie dalykai nėra prioritetai. Tai politikai renkasi lengvesnį kelią. Rinkite mus, mes jūs padarysim laimingais, mes jumis pasirūpinsim ir tai yra tas šventasis melas arba ta apgaulė, kuri šiandien dienai yra
yra dominuojanti aplamai valstybė. Na, čia parašysiu toks klausimas, pažvelginti mūsų pačių mentalitetą. Mes visi išgyvenom tos laisvės metus ir tarsi NATO ir ES narystė padarė du dalykus mums. NATO padarė tokią paslaugą, kad mes nutarėm, kad mes nebematome jokių grėsmių ir kariuomenės vos nebeik atsisakėme ir finansavimas vis mažėjo iki 0,8 perots vienu metu buvo. ES savo ruoštų mums atvėrė fondus, kurie mums pasakė, kad nereikia dirbti, nes mums irgi bus pasirūpinti. Ar mes neišėjome iš to? Man atrodo, gynybos srity mes jau išėjome, ne? Dabar mes tik paknopstom bėgame, kada susidūrėm su problema. O kitos dalys irgi labai greit baigsis. Liūdai, nepamirškim, kad mūsų paskutinis periodas, dabar nuo 21 iki 27 yra paskutinis, kada mes tokios apimties ES paramą gausim. Juk dabar pažiūrėkit, jeigu mes vien tik tai per šitą laikotarpį gausim virš 14 milijardų pinigų, koks bus poveikis mūsų ekonomikai, tai skaičiuojant, sakykim, įtaką į BVP, tai bus per tą laikotarpį 24 su virš milijardų, yra tik tai europinių pinigų įtaka, tai jūs nuimkit iš šito laikotarpio, pamatysit realų mūsų augimą, jeigu nebūtų tų pinigų. Bet dabar ateina laikas, kada pagal konvergencijos sutartį mes pasiekėm, jau mes pasiekėm beveik 90% ES vidurkio, tai reiškia, kad šita parama reikšmingai sumažės. Aišku, ne visiems ir ne visur. Dėl to, kad žemės ūkio politika ES vis tiek yra bendra ir čia pinigų turbūt išmokėjimai bus, kito lygio, bet parama tam mūsų susiliejimui su ES reikšmingai keisis. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes iš šiandien gavėjų pinigų tapsime donorais ES. Nepamirškim, kad ES turi plėtros programą ir į tą, reiškia, būrį valstybių įsilies Albanija, įsilies visos buvusios Jugoslavijos valstybės. Tai reiškia, bendras vaidaus produktas per galvą kris ir Lietuva tikrai pasieks beveik 100%. Tai reiškia, kad mes šiandien dienai gausim iš Europos pinigų, bet mes ir reikšmingai duosim Europos Sąjungai. Ir aš manau, kad geriausiu atveju susilygins, o blogesniu atveju mes duosim daugiau negu gausim. Tai vat tada, sakykim, valstybės stiprybė ir pasirodys, kiek mes esam pajėgus gyventi savarankiškai. Nepamirškim, mes turim visą eilę sričių valstybė, kurios priklauso nuo Europos Sąjungos išmokėjimų. Tai visų pirma yra švietimas, be abejo, visa švietimo infrastruktūra laikosi, sveikatos visa infrastruktūra ant to laikosi, savivalda visa, visos tos sporto arenos, visos tie muziejai, visi tie dalykai savivaldybėje laikosi ant tų pinigų. Iš dalies infrastruktūra plačiai prasme valstybės, aš turiu omeny ne tik kelius ir ne tik energetiką, irgi ant europinių pinigų, čia ir jungtis ir taip toliau. Tai vat kai šitie sritys šitos gaus žymiai mažiau pinigų, o poreikiai mes šiandien ekonomiškai gyvenčiame šitose srityse dar nesimokinom, sakykim taip. Aš jau nekalbu apie fundamentinius mūsų pokyčius. Tai reiškia, nepamirškim, kad mes senėjantį valstybę labiausiai esame Europos Sąjungoje. Tai reiškia, kad šiandien dienai 4 dirbantieji išlaiko maždaug vieną pensininką, bet jau 30 metais 2 dirbantieji išlaikys vieną pensininką. Ir va tada mūsų, sakykim, tas švietimas, apie kurį mes kalbam, tas mūsų supratimas, žinios, kuriamoji geba pridėtinė vertė, kuria bus kuriama čia, technologijas, kurias mes turėsim valdyti, o tada ir parodys, kiek mes esam įgalus gyventi. Ir šitoje vietoje aš manau, kad mes turim labai svarbų laikotarpį, paskutinis 4 metus, sakykime, užtat tie rinkimai šių metų yra be galo svarbus, kad vyriausybė, kokia susiformuos nauja, jinai turės visą eilę labai svarbių uždavinių įgyvendinti, kad valstybė po 28 metų gebėtų laikytis vandens paviršium. Aišku, yra vienas rodiklis, kuris geras. Mes neturim didelės skolos, bet mes kada pradėsim gyventi vis didesnė skola, kitaip tariant, jeigu mums reikės padengti savo išlaidas vis daugiau skolintis, nepamirškit, kad iš karto padidės ir aptarnavimo kaštai. Ir va šitoj vietoj reikia galvoti, kokie sprendimai. Tai be abejo, švietimas atsistoja į pirmą vietą. Mes turim turėti labai išsilavinusius, kūrybingus žmonės, kurie gebėtų čia kurti. Mes turim galvoti apie migracijos politiką, ką, iš kur ir kaip mes įsileidžiam, nes mes niekada jos neturėjom. Politikai šaukdavo ir rėkdavo visada, kad mes stabdysime migraciją, nors jos praktiškai nebuvo. Dabar jinai vyksta, bet visiškai be tam tikrų pasiruošimų. Ir tas mums vėl atsilieps. Taip, kad aš manyčiau, kad šiandien reikia labai rimtai pagalvoti. Kaip mes toliau gyvensim? Taip, mes tos klausimus vieną po kito toj praeisim, nes jie nusipelno tikrai į samesnių pasižiūrėjimų, bet man čia peršasi, girdint šitą scenarijų, toksai,
tragikomiškas netgi politinė prasme scenarius, todėl kad ateinanti valdžia jau nusimato jos būsimiai kontūrai ir jos nuotaikos, ir jinai vėl eis ilsėtis, o išbėgs aikštė tie nelaimingiai, reiškia, kurie bus padėti į atsargą 4 metam ir gaus visą tą nu, namų darbų neparuštų. Bet čia, kaip sakant, yra spekuliacijos, pažiūrėsim, kaip čia iš tikrųjų bus, bet aš visgi dar trumpai grįžtu prie švietimo, nes ne tik mes susidurim su panašiom problemom ir pasiūlymai kartais būna, kodėlgi kritinės masės švietimo įstaigų netidavus privačiam sektoriui, kuris va taip viską išmano ir gerai supranta ir paliekant tik tai kažkokį taip, na, visišką socialinės garantijos bazinį lygį, užtikrinant pradinį švietimą, tarkim, kad neliktų visiškai beraščių. Privatizacija švietimo srity būtų kažkas naujo Europoje? Ne, bet jinai yra. Aš man keista, kad jūs sakot, kad atiduoti, jinai yra. Iš esmės, privačios mokyklos yra, privatus darželiai prieš mokyklinės paruošimas yra, kolegijos privačios šiandien yra, profesiniai ugdymo centrai, dominuoja, aišku, valstybiniai, bet irgi yra. Sekantis dalykas, net ir universitetų mes turim porą, turbūt šiandien privačių, kurie irgi, pavyzdžiui, SM, tai pakankamai sėkmingas privatus universitetas. Bet kiek procentų sudaro jie bendroji masė? Kol kas nedaug, bet jeigu pažiūrėsit bendrai švietimo infrastruktūra, kuri šiandien egzistuoja Lietuvoje, aš kalbu dabar plačiai pasme, mokyklos, kolegijos, profesinio ugdymo centrai, universitetai, jūs nepamirškite, kad jinai buvo sukurta iš esmės 4 milijonam gyventojų. Kitaip tariant, kada Lietuva tapo nepriklausoma, kad palyginti tos skaičius ir suprasti, apie ką mes kalbam, 56 tūkstančiai vaikų gimė 1990 metais, kada mes tapome nepriklausomi. Šiandien dieną jūs žinot skaičius 22-23 tūkstančiai, o infrastruktūra tik išsiplėtė. Universitetai daug europinių pinigų įsisavino išplėsdami savo laboratorijas, mokymo bazės, ir šiandien dienai, kada modelis yra pastatytas ant krepšelių, jie žudbūtiniai kovoj kaunasi, kaip prisitraukti kažką, kad išlaikyti tą savo infrastruktūrą, kad galėtų išmokėti atlyginimus, kad galėtų susimokėti už pastatų eksploataciją, administravimą ir taip toliau. Buvo sprendimas, aš šitą sprendimą siūliau dar, kada buvo prezidentė Grybauskaitė, jis ir po šiai dieną yra. Iš esmės, čia nėra Lietuvos unikali problema. Šita problema yra šiaip pasaulyje didelė. Kitaip tariant, kad problema išmanių, protingų žmonių, kurie galėtų auginti BVP, turi turbūt visas valstybės. Vienas sugeba kanibalizuoti kitas, prisitraukti, kaip jungtinės valstybės, tarkim, iš kitų šalių žmonių ir taip toliau. Tai šiandien dienai sprendimas, koks Lietuvoje, mano galva, galėtų būti, kaip pasakyti, diskutuotinas ir priimtas, tai jeigu mes prisitrauktume mokyklas baigusius vaikus iš šalių, kurios, sakykim, gali būti mentališkai ir kultūriškai artimos mūsų, turiuomenį, pagal religiją, pagal kultūrą, tai tarkim, apie ką kalbam, apie kokią Argentiną, kalbam apie kokią Venezuelą, kalbam apie Filipinus, tarkim, jeigu pritraukti jų studentų daugiau ir suteikti jiems tam tikras sąlygas, kad jie čia galėtų mokintis, baigti šiandien dienai bakalaurus, įgyti magistrus, na tai žmogus per 4-5 metus jisai vis tiek išmoksta ir kalbą, išmoksta ir pažįsta kultūrą, susipažįsta su žmonėmis, gali būti, kad atsiras ir draugystės, ir santokos, ir taip toliau. Ir tada, kai jie baigia universitetus, čia lieka dirbti. Mes įdėjom labai didelį privalumą. Vienas dalykas, tie žmonės, kurie išvažiavo į kitą šalis, jie turi daug energijos, jie nesusitaiko su situacija savo gyvenamoj šalyje, ieško naujovių, jis nori kažką kurti. Tai šitų žmonių potencialas valstybei būtų naudingas, įdarbintume savo universitetus ir kolegės. Ir kitas labai svarbus dalykas, tie žmonės atneša ryšius su savo valstybėm, prekybinius, ekonominius, kultūrinius ir taip toliau. Kitaip tariant, tokiu būdu protingai valdant šitą migraciją, mes ateitį pradėtume valstybės kurti, nes šiandien dienai mes turim nevaldomą ir užvežamą žmonių, sakykim, tokio žemiausios kategorijos, žemiausio išsilavinimo. Ir iš esmės mes paskui pradėsim matyti su jais problemas, kurios yra mūsų kaimynėse valstybėse. Aš turiu minėti tą pačią Švediją. Aš noriu tik patikslinti, tą sistemą, kuri paveldėta iš paskutinių sovietinio egzistavimo metų, jinai turėtų stengiamas išlaikyti, o ne mažinti iki 2 milijonų gyventojų, dėka atvežamų studentų. Be abejo, taip, aš tą matau kiekvieną dieną ir kodėl universitetai šiandien nuleidžia kartelę iki 3 gyventojų. Mūsų laikais taip nebuvo, kai jūs stojot universitetą, kai aš stojau universitetą, pakankamai buvo ir balų sistema buvo, ir egzaminus reikėjo laikyti, ir tai noriu pasakyti, kad tada lengviau nebuvo, buvo sudėtinga ir sunku. Šiaip ką nors daryti, mokintis nėra lengva. Aš nežinau, iš kur atsirado Lietuvoje naratyvas,
kad viską galima pasiekti spriktų. Negalima pasiekti. Ir vat, šiandien be pastangų, be darbo rezultato nebus. Aš čia vat noriu ir patikslinti, nes mes kalbame tik kol kas tik apie sistemą ir apie tos suaugusius žmonės, kurie na, sukuria arba nesukuria sąlygas jauniems žmonėms. Bet pažiūrėkime moksleivius. Mano dvi dukros, na, viena anksčiau baigė, kita pernai tik baigė mokyklą. Aš mačiau, kaip tėvai filmuoja susirinkimus klasėse ir mokytojai ten labai auklėtojai atsargiai elgėsi. Aš mačiau medalius, kuriuos duoda vos atvykus vaikui į rungtynės, jisai net neturi niekur bėgti, jam iškart pakabinama. Dabar aš girdėjau tokių istorijų, kad Palangoje ar kitur įsidarbinę sezoniniam darbui moksleiviai, jų tėveliai ateina ir na, dienos pabaigoje pasitikrinti, kaip ten sekasi tam vaikučiui, reiškia, 19 ar 18 metų dirbti, reiškia. Tai, kokie vat, vaikų šansai tokioje aplinkoje kažką nuveikti ir padaryti? Ar nėra, kad ta vat, sunkiai dirbanti karta nepriklausomybės, kuri pati gali padaryti, vaikus pavertė truputį tokius na, neadekvačius pasauliui? Mes kartais jokavom savo draugų tarpę auga sėdmaišinių karta, kuri reiškia, galvoja, kad visas pasaulis yra be pastangų. Tiesiog užtenka būti ir tu pats savaime esi gėris. Aš nežinau, kada čia Lietuvoje persikeitė tie dalykai, nes taip jūs, taip aš augau visiškai kitoje situacijoje. Mes irgi vasarą dirbdavom, niekada ten tėvai nevažiuodavo ir neklausdavo nei ką, nei kaip. Ir statybose, ir gamyklose, ir užsidirbinėjom savo pinigus. Ir nieks nedalino tų pinigų, reikėjo viską užsidirbti, jeigu tu nori ką nors įsigyti. Dabar aš suprantu, kad gerovė padidė. Iš tikrųjų, tėvai, kai kurie turi labai daug pinigų ir aš kartais, kai išgirstu, kad tėvai duoda reiškia vaikui mėnesiui po 10 tūkstančių eurų kišenpinigių, aš pat tokių pavyzdžių turiu, tai kas iš to vaiko užauks? Ir aš manau, kad čia viena iš didelių problemų, apie kurią aš dar anksčiau esu kalbėjęs, kad turbūt jeigu man tai būtų didžiausias skausmas, jeigu mano vaikas užauktų veltėdis, kitaip tariant, kad jis įsivaizduotų, kad kažkas jį turi išlaikyti. Ir būtent skatinti jų kūrybingumą, dirbtinai kurti tam tikrą alkį, kad jisai galėtų judėti tam tikrą kūrybinę kryptim, aš manau, čia yra labai svarbu kiekvienoje šeimoje suformuoti tą įgūdį. Ir čia tą naratyvą, nežinau, kaip jį pakeisti, bet dabar, kai supermamyčių laikai, dabar super tėvų laikai, kai visi tik tai kalba apie teisės, bet nieks nebeturi pareigų, tai kaip suvaldyti situaciją, tokio lengvo atsakymo čia tikrai nebus. Ir kai tu pabandai įsivaizduot mokytoją, kuris stovi prieš auditoriją, kuri taip. Faktiškai laiko jį turbūt geriausiu atveju nu, vargšu kažkokiu, kuriam nei ten jo profesija prestižinė, nei jisai finansinių išteklių turi, nei jisai gali kažką paaiškinti, nes jie visi turi ChatGPT kišenį ir Google'ą. Bet viena bėda, kad mokytojas visada būdavo tas, kuris atveda mokinį iki kažkokių sprendimų ne, ir klausimų, kuriuos jisai pats galėtų pateikti, nes be mokytojo jisai net nežino, kad toks klausimas egzistuoja. Ko tu paklausi Google, jeigu tu nežinai, kad tu to nežinai faktiškai. Ir aš galvoju, Švietimo sistemos niekur nebuvo lengvos. Visur jos yra ir turi problemą. Jeigu jūs prisiminkit irgi, skaitimgi visi Cveigą apie 1900 metus Austriją ir apie švietimo sistemą. Kokie atsiliepimai rašytojo apie tos laikus? Sunkiausia keičiama, inertiška, sustabarėjusi, lygiai tas pats. Bet reikia suprasti, kad šiandien technologijos, kurios visiškai kitą greitį jungia žmogaus gebėjimuose šiandien dienai. Aišku, kad turi ateiti ir į mokyklą. Nes jeigu mokykloje vaikas negauna įgūdžių, o gyvenime jisai pats pradeda, reiškia, gauti, pats natūraliai susiranda daugiau galimybių, nu, natūralu, kad mokytojas pats a priori būti autoritetu vaikui, jeigu jis nemoka nutildyti kompiuterį arba nemoka jungti ir zoominti, reiškia, susitikimus, nu, tai aišku, kad jis nebus. Vaikai vis tiek labai greit atsirenka, kas yra autoritetas. Ir šiandien dienai čia turbūt yra problema, kad ir švietimo sistemoje reikia pertvarkų. Reikia ir pirmos pertvarkos turi įvykti būtent mokytojų ruošime. Čia yra pedalas, bet ar mes padarėm tą? Mes padarėm tam tikrą dalyką, uždarėme edukologijos universitetą, sujungėm jį su VDU, bet šiandien aš nemačiau niekur parašyta, kas iš to gausi. Mes tam skiriam 70 milijonų eurų ir tikėjom, kad mokytojų ruošimo programa pakils į kitą lygį, mokytojai ateis kitokie, bet problema, kad mes rezultatų taip ir nepamatėm. Ir aš manau, kad šiandien dienai reikia kalbėti pirmiausia apie mokytojų ruošimą. Kada mes turėsim kitokius mokytojus, tada galim tikėtis, kad bus ir kitokie vaikai. Nes iš esmės, jau pažiūrėkit, jaunoji karta, kuri yra autoritetas vaikams, šiandien jų yra tik tai keli procentai.
Aš manau, kad net 10% nesiekia mokytojų, šiandien 30-mečių kartą mokytojų. Va šitą vietą reikia daryti nepalanki, o mes, kad girdime apie reformas, tai mokytojų atlyginimų indeksavimas 10 arba 15%. Tai čia vieno to nepagerės, kad jie gaus. Bet mes padarėm tokią, su paprastinom visiškai, su primityvinom problemą. Mes įsivaizdavom, kad užtenka pakelti atlyginimą ir problema išsispręs. Neišsispręs. Pinigai šitoje vietoje neišsprendžia dar didelės motyvacinės sistemos ir neišsprendžia tos pagarbos mokytojai. Net gali pakelti atlyginimą, bet jeigu mokytojas netampa autoritetų vaikams, ko mes galime iš jo tikėtis? Ir dabar, jeigu pažiūrėtumėm į tokį tyrimą, tarptautinį PISA vadinasi jisai, kai nagrinėjami, reiškia, matematiniai, gamtos sugebėjimo, mokslo ir literatūros. Ir ten yra įdomi tendencija, šiaip tai mes irgi trumpai aptarėm praeitą sykį, kad vakarų Europa faktiškai čiuožia žemyn jau gerus 10 metų, o Singapūras, Azija, ten Hongkongas, Makao, ten, aišku, Korejos, Pietų Koreja, žinoma, kyla į viršų. Ir ten tam tyrime labai įdomus pasiteisinimas tarsi, tačiau emocinis klimatas Europoje yra geresnis. Mokiniai maždaug netaip nesikankina kaip aziečiai. Tai kur mes važiuojam, kad Europa faktiškai savo norų sukliuoja letinėlės ir sako, pasiduodam, tegu Azija mums, reiškia, valdo ir investuoja Deja, bet valdo. Reikia pripažinti, kad taip ir yra. Jūs turbūt negirdėjot, kad kiniečiai pradėtų deklaruoti, kad mes galim tiesiog gyventi nieko neveikdami, čia tiesiog laimė mums, tiesiog pats gyvenimas ir taip toliau. Mano galva, kad mes truputį sumaišim vertybės. Iš esmės, va, to šalis, kurios supranta, kad tik sunkus darbas yra pagrindas žmogaus geroviai, jos investuoja į tai. Investuoja ir į mokslą, investuoja į švietimą. Pažiūrėkit, japonai tie patys, jie iš viso socialinių mokslo atsisakė. Čia prieš kelis metus reikėtų pažiūrėti dabar paskaityti, kaip jiems sekasi. Jie pasakė, kad socialiniai mokslai tai nėra šiandien ta kryptis, kuria eis Japonija. Ir technologijų pokyčiuose jie pasirinko būtent technologijas ir inžinieriją. Aš plačiai prasme inžinieriai ir bioinžinieriai čia ir visi kiti dalykai, tai jie pasirinko kaip prioritetus. Ir vėl, kada mes pradėm diskutuoti apie tai, iškyla iš karto paveikslas, mūsų netgi akademijos didelis, kur sako, nu, jūs čia kalba tik tai verslininkai, tik apie tai, kaip jums darbo jėgą paruošti. Nu, ne apie tai mes kalbam iš tikrųjų. Mes niekada nepriešpastatydavome šiandien humanitarinių, socialinių mokslų, inžineriniams mokslams. Aš visą laiką įsivaizdavau, kad plačių pažiūrų eruditas žmogus, universitetinį išsilavimą turintis, jis turi viską žinoti. Jis turi pažinti ir gamtos mokslus, turėti specializacijas inžinierinės, ar jis turi ir teisę žinoti, ir socialinius dalykus, ir kas yra emocinis intelektas, ir empatiją jausti, ir išsilavinęs pagal humanitarinius profilius turėtų būti, jis plačiai turi. Ir negalima sakyti, kad vienas arba kitas, ir čia yra problema, bet kad iš esmės prasideda, kad mūsų universitetai patys toje vietoje nuvažiavo tokių lengviausių pasipriešinimo kelių. Čia yra problema. Ir kada tu iš universiteto rektoriaus girdi, kad šiandien atės vaikas į universitetą, turi praeiti dar pusės metų paruošiamuosius kursus, ta prasme, užtaisyti. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.